Mes buvo čia, sakykime, siūloma, kad rūšiuoti šiukšles. Ar yra numatoma kažkas Klaipėdos rajone, kad privačių namų savininkai galėtų rūšiuoti? Ten popierius, plastikas, sakykime, biodegraduojantis. Ar ką nors galvoja apie tai, ar taip pat liksim, kad į bendrą katilą metam? Nu, Gargždų škvarą, manau, ta tema intensyviai dirba ir ruošis gal tų indelių konteinerių. Indeliniam namam, plastikui, stiklui ir panašiai. Kitą rajoną taiko tiems savininkams, kurie rūšiuoja mažesnį tą rinkos mokestį. Tai mes to ir siekiam, norim, bet kiek buvo kreiptasi, sakė, dabar nėra, nėra numatyta, nėra gauta. Nežinom, kada tai gausim, tai čia ir manau, kad savivaldybės iniciatyva turėtų būti, kad kuo mažesni mokesčiai, sakykim, tuo yra šiukšlių išvežimas mažesnis. Manau, kad kiekvienas privatus gyventojas norėtų rūšiuoti atliekas, nes labiau, kad turi galimybę. Nu dabar kol kas laikinai daryt galimybę vežti bendros konteinerius, kurį varpelės. Jeigu aplinkos ministerija, tai tos varpelės aplinkos ministerija finansavo. Jeigu mes rasim lėšų finansuoti iš vietinės rinkliavos, tai pirmiausia pirksim rūšiavimo konteinerius indeliniam namams. Jeigu liks tą lėšų, sakant, apmokant už deginimą, už utilizavimą, savartinę panašiais, tai yra apmokant vežėjams. Bet dabar ir planuojam surinkti 4,5 milijonų litų. Aišku, tikimės, kad tą planą įvykdysim ir to kažkiek tai liks dar, tikim būtiniausiam reklamai ir švietimui panašiai, kad žmonės labai gražiuoti ir tai tos dalis konteinės. Dabar jau parengsim projektus ir atsimuosim atitvos ir Gargždų švariai gyvenimas tokių žmonių konteinerių įrengim Gargždų mieste ten, kur galim, tai pašūkoti kiek. Ten informavo Gargždų švarą, ten kitos gatvės, kur ten nėra gyventojų protestas. Nes, pavyzdžiui, sodininkai kategoriškai, kuris neįsileidžia bendrojų konteinerių. Bendrojų konteinerių neįsileidžia, pasiūlo tai iš Basnavičiaus gatvės galo neštis šiukšles čia prie senųjų valymo mėginių, kurį pusantrą kilometrą stumsi. Čia Gargždus dar aktuali problema yra daugiabučių namų, mašinos aikštelė, kaip įspręsti. Ir kur statyti žmonės. Daugiabučių namų yra parengti detaliai planai. Kažką reikia daryti. Detaliai planai žmonės gali įregistruoti sklypus nuosavybės teise, jeigu nėra bendrijos, 45 ar 130 ar panašiai, jungtinės veiklos sutartį sudaryti. O dabar iš išgiūžint lėšų įrengti mašinų stovėjimo aikštelės. Nu, šiuo metu galbūt dar nėra galimybė, o ateity gal ir atsiras, sakant, turi galimybę, gal ir europinis pinigus galėsim panaudoti tų mašinų stovėjimo aikštelių praplėtimui prie daugiabučių namų. Galėtų susidėti žmonės. Bet susidūrėmės nemažai problema, kad jau ta Klaipės 34, aukštas stanas, pirmas. 4, 38. Pabandėm kažką įrengti, vaikų smėlį darželį iškelti, tą žaidimą aikštelį iškelti, kaip ten galėtų vien mašinas, kaip ten didžiulis trušus kilo ir tam gyventojai nesutarė. Kur pagaliau įrengti tą mašinų stovėjimo aikštelį. Jie nesutika, kad būtų iškertama vienas ar du medžiai, panašiai, nors atveju, tai reikės problemas spręsti. O dar dėl tos galvimų lentų nėra, dėl tų galvimų, sakėjom, padaryti ir planą visą ruošti, reikia 10 000 litų nėra. Yra, brantų galinsų į skelbim lentą, yra centre, yra admirator kvartalė, skelbim lentą, yra nuo besodų, bendrėjų. Bet centre bent dvi reikalikos, nes tikrai mum atneša daug plakatų, kurių tikrai nepriimam. Kad ir tų pačių kultūros centrų, kitų, kur vyksta renginiai, tikrai dalinamės ir tais pačiais plakatais yra, kur atneša kitų įsteigų renginius, kur tikrai mielai galėtumėm reklamuoti, bet mum tai langų neužtenka. Bent vieną ar dvi vietas, kad būtų centrinė gatvė. Nu, čia šalia kultūros, nu, tikrai... Nu, čia turėtų būti kaip mažoji architektūra, kažkas taip įsivaizduoja toti, nes kad lentą... Kad galėtų visi kažkokius renginius kėdų. Rakinama... Galėtų apvalia būtų, kaip palankoja, kad panašiai. Dar klausimas. Kaip meras, man, ar krizė baigės ar ne? Kur? Kur baigės? Gargždus? Gargždus? Ne, nusikim plėtojai, nes kadangi su krize buvo išjungtas kas antras šviestuvas.
dabar, man atrodo, galime atgal jūti. Linksmiau, šviesiau gyventi. Manau, kad krizė nesibaigė, kadangi... Arba tada juos likt parduoti, kas yra šitiek šviesdumų pradėta, ir kas trečias... O jeigu krizė baigsis? Realizuoti dar tada. Mes šių metų biudžetą patvirtinam... Kaip nesuprantat, gimstamumas kalbės. Deficitinis. Reikia džiaugtis, kad... Apšvietimai išjungė, tam stos, nuo antros valandos naktis, bet iki šešių ar ten kieks. Dega tik Klaipėdos gatvė, taip ir centrinės gyvenis, dega tik centrinės gatvės. Bet irgi kas antras dega. Taip, kas anas dar taip, sako, nes neturim tiek pinigų, kad išviesti visus. Tarybės laikais, kai palyginimui, mes sunaudodavom 105 tūkstančių kilovatų valandžių. Elektros energijos per mėnesį, sausio vasario mėnesiais. Dabar šiandien sunaudojom tik 5 kartus mažiausiai. Tada degė mažiausiai 250 kilovatų lemputis ir kelias 300 kilovatų. Tai dabar perėjom prie tokių lempučių ir išlaidas elektros energiją ir apšvietimų, tai ženkliai sumažės. Aišku, mažinam išlaidas senioms, stengiasi ir žiemos metai panašiai. Tokį netiko valandomis nereikia. Prie minijos mokyklos reikia būtinai šviestų, ten tam per kartą, žinokit, jau kelis kartus žmonės buvo užpulti. Ir ten taip tamsu yra, ir žmonės bijo... Taip, tarėjus pozdį skiriant 22 tūkstančių lietų apšvietimo linijos įrengimoj, nuo Cvirkos gatvės, jie patėm to iki darželio, kiek išeis. Iki kampų mokyklos. Bet tai jau reik paskaičiuoti iš karto, kad nereikėtų kas antro paskui vėl uždegti. O ten, sakyti, ten nuo minijos mokyklos tam parkelti, pavyzdžiui, keliuko nėra visiškai, žmonėms labai blogai tenai vaikščioti yra nuo gyvenamųjų namų. Ten ne jokio to kelio nėra. Nėra, ten viskas išgriauti, ten nieko nėra. Nuo minijos vidurinės. Nuo minijos vidurinės į apačią, Jelonio gatvę. Jo, ten būtų gerai. Ten baisu, žinoma. Pus antro metro koks ta kelias toks išdėlis. 50 metų. Bet šaliai išdėlis gerai. Aišku, architektai pasiūlė, taryba mano svarstys čia, žada pateikti aikštelį, tą prioritetinį sąrašką, kokią tvarką turės būti renksios. Tam tarpytas pro Žemės, pro Vaivorijos gimnaziją. Jeigu taryba nepritars, tai tas liks pro Žemės uždaras. Panašiai, jau gyventojai tikrai rodys, kad tikrai nereikalinga, netikslinga, nors vyrių vairių nuomonių, vienai už tai, kad atvažiavęs tas vaikas ar tėvelis paliks tą vaikutį Vaivorijos gimnazijoje, galėtų išvažiuoti Pušų gatvę ir išvažiuoti į darbą. Čia, kada pradėjo diskusiją vykti apie tą sujungimą ten tos gatvės, kadangi esu dabar to rajono seminaitis, nu, biškai, tokių klausimų jau tokių turiu susirinkęs, tai ir žmonės klausia, yra dabar Vingio gatvė, kai prasideda, yra Butkiusios gatvė, ir ten ta tvarkė gatvė, ir yra į darželį toks kaip nuėjimas, ten ženklai suliktai turėjo būti sustatyti, bet jau ten jie pradėti vartyti, perios nėra, labai pavojinga sankryža, Butkiusios ir Vingio gatvė. Ir toliau, ta pati gatvė, Vingio gatvė, jinai gaunas problematiška nuo ryto kokių 8, lygi panašiai 3-4 valandų, kadangi atvažiuoja į tą pačią Vaivorykštę, į gimnaziją, ar mokiniai, ar mokytojai, ir visa gatvė, jinai kaip yra išlenkta. Jinai yra lygi pat gilių gatvės užstatyta mašinam. Ir būna tokių vietų, tokių momentų, kad mašina prieš mašinys ir ten jau, nu jau sudėtinga vieta. Arba ten kažkaip tai aikštelė ten giliau kažkaip tai reikėtų prie tos galvoti. Nes, nu, kaip sako, kol nelaimės nėra, jos nėra. Bet ten tik, bet kas liečia pradžiai čia Vingio gatvės, ta Butkiusios gatvės, ten tik tai reikėtų perinupiešti. Ten gal reikėtų pirmumo to ženklus, katra pagrindinė, katra ne. Ir ženklas, kad kas pirmas. Perė ir ženklas, nes ten tokia vieta yra, su vaikais eina mamos visi ten. Gerai, perės nėra. Dar prieš šimus. O jeigu dėl perėjos dar Kretingos plente, jau grinai priešais vieduką. Jo, ten visi tik vartą. Taip, jau mes va ten, kai gyvenam, sakykime, ar vaikai, ar su dviračiais, ar kaip, nu jie tiesiog turi gaudyti momentą. Ten vaikus paleidžia iš mokyklos, tai mokyklinis autobusiukas, ten vėlgi, ten bėgom bėgą. Prie tos autobusų stotelės ten, ne? Pačiam, kur vaikus? Silikatai, kvartalas. Kur yra autobusų stotelė ten?
Ta vieta, ne? Kažkur tai toj vietoj, nes kalniukas nepamaišytų. Susirašiau per visi pagėdavimus kelių, nu, klaipščių gyvens, kadangi jau čia kraškelsi. Nes tai pišių perendėsi, nes to, važiuoju. Meras dar vieną klausimą, tokie iš prikartingos kelių. Ten vyko darbai, tokie organizacijai, kas į kas tą juodžemį išvežė visą ir tokie paliko dabar klynį tokie. Žema, atėm tą juodžemį privežė už studijos medelės. Nu čia ten, kaip tas yra, čia netoli, va. Nu, žinau, dabar ten yra tas būs, ten baisti yra, tiksai ten darbai. Nu, vados leidėjus, laikė statybos, tai jis... Bus tu žemus. Ta kuita, ne, ta kuita firmėlis, kur bankrutavo, jie sandėliuoti medžiagas ir ten atliks laikina, ten asfaltą mačiau suveras, atliks ir panašiai. Bet dabar kas laimės konkursą, nu, privalės ten tą teritoriją sutvarkyti, išvežęs asfaltą atliks. Išvės kitas ir užpilti jo džemį ir užsieti žovės. O medelės jau tikriausiai ir mesikos. Kaip minėjau, žovės gatvį nutrūmų. Kurios veri, tai yra 2,2 milijonus. Ir tau, Garždų miestą, toliau kas iš Garždų miestą. Ramonį gatvį, Laukų gatvį, Basnavičius gatvį, Skers gatvis. Čia man į Kruponį prašė, tai trauksiu į sąrašą. Vyšnių gatvį įtraukta yra. Pievų gatvį įtraukta, Alyvų gatvį įtraukta, Liepų gatvį, ar ne Liepčių, kaip neslėpų gatvį. Toliau Garždai, kur čia Garždai. Tai lyros nuolams yra suskis, supratot? Čia jie didžiulė pinigai. Dar lauksim. Mes, aš norėčiau sugrįžti prie apšvietimo, mūsų lyros buvo... Kuršų gatvė įtrauta, Kuršlas gatvė. Prašau, o tos viskas iš Garždų. Tai visų suma čia sudėjus pinigus išėjus kaip 15 milijonų. Ir Skaidrioji gatvė. Garždų gatvė. Tai pramonės rajonė, nain pagal karjerus link... Link ten, telekantys anksčiau ten tos buvo, kaip tas žvyrų priėmimų cekas pagal karjeros. Kadangi mes esam parengi karjerų datavų planą, būtent tos gatvės galbūt ne asfaltanis, bet jos asfaltanis kainuo 2,5 milijonų litrų, gal pradžioje bent jau geresis pažiūrėjimas, bet tai yra įtraukti į planus. Tai Garždai nėra užmiršti, o seniūnus gauna. Kasmet, kas mėnesį, o kiek po 100 tūkstų suršim galvom, iš tų... Kalbos? Kalbos? Kalbos?